Sveiki visi, na štai ir susitikom 12 pamokoj. Šiandien bus pamoka viena iš svarbiausių, nes mes mokinsimės gridą. Tiksliau sakant, tai yra išdėstymas, tinklapio išdėstymas. Ir jūs pamatysite, ant kiek lengva bus programuoti tinklapius, naudojant bootstrapą ir kaip viskas gražiai išsidėstys. Kas yra gridas? Jeigu mes, sakykim, užėsim į bootstrap tinklapį, na, mes galim pamatyti plius minus kažkokią informaciją. Gridas tai yra eilučių ir stulpelių tinklas, ne? Mes kursime eilutes ir į kiekvieną eilutę galėsim įdėti po stulpelį. Arba po du stulpelius, arba po penkis, na, čia jau priklausys nuo mūsų. Esmė tame, kad mūsų eilutė susidės, visada susidės iš 12 stulpelių, ne daugiau, ne mažiau. Mes tos stulpelius galėsime jungti. Nebūtinai turėsim kiekvienoje eilutėje turėti po 12 stulpelių. Galėsim turėti po 2 stulpelius, kurie užims 6 stulpelių vietą. Na, sakykime, jeigu mes dabar žvelgsime į mūsų ekraną, mes matysime, kad čia yra viena eilutė. Viena eilutė ir, kaip aš suprantu, 2 stulpeliai. Čia yra viena eilutė, jinai užima visus 12 stulpelių, todėl kad, na, daugiau niekur nieko nėra, ne? Šita eilutė užima, šią eilutę užima 3 stulpeliai. Kaip matot, čia yra vienas stulpelis, antras, trečias. Lygiai taip pat čia, na ir galiausiai apačioje vėlgi šita eilutė užima visus 12 stulpelių. Kad būtų aiškiau, galime nueiti Documentation, Layout ir pasirinkti Grid. Ir čia šiek tiek yra daugiau informacijos. Na, numeris of columns, columns yra stulpeliai, yra 12, ne, kaip ir sakiau, bet tai nereiškia, kad būtent po 12 stulpelių turėsim turėti. Daugmaž įsivaizduokit, va čia daugmaž ir atrodo, įsivaizduokit, kad čia yra eilutė, tai yra 1, 2, 3, 4, 5, 6 stulpeliai, ir 6 stulpeliai užims po 2 stulpelių vietas, tai gaunasi 2 kart 6, 12, ne? Ir kaip matote visą tai, ką mes darim prie tą pamoką. Tai yra breakpointai, ties kur keičiasi nuo extra small iki small, nuo small iki medium, nuo medium iki large ir nuo large iki x large. Ne? Štai visi šitie dalykai, ką mes mokinsimės dabar. Prie tą pamoką mes to nesimokėm, mes mokėmės media query, berods, ne? Na, o šiandien mes pabandysim visą tai padaryti su klasėmis. Na, tai bus daug paprasčiau negu tai, ką mes darim prie tą pamoką. Gerai, šito tinklapio mums kaip ir nebereikės, galim grįžti prie mūsų prie tos pamokos reikalų ir galbūt aš susikursiu naują failą. Taip, pirmiausiai galbūt aš užsidarysiu pamokas, kurių mums kol kas nereikia, kad mums nesimaišytų. Taip, mes esam trečioje pamokoje, mes turim indeksą ir mes turim CSS, file style CSS. Galbūt aš viską nusikopinsiu ir susikursiu naują failą. Įsisėvinkim jį kaip tinklas.html ir įsisėvinkim dar vieną naują failą, tai būtų CSS. Pavyzdžiui, style2.css. Na štai. Ok, style2.css, tinklas.html, viskas veikia, viskas yra. CSS tuščias, tinklas irgi tuščias. Na, bet į tinklą galiu įdėti prie tos pamokos darbą, ištrinti šitą vietikę ir mes turėsim tuščią gražų failą. Ir jeigu aš pabandysiu pasileisti, pasižiūrėsim, kaip visa tai atrodys. Na, kol kas tai bus tiesiog tuščias lapas, na taip ir turi būti, nes mes nieko neįsirašėm. Dar vienas dalykas, heidė, ką aš noriu pakeisti, mūsų stylo failo pavadinimą, na, kad imtumėm iš naujo failiuką, ne? Na ir heidę vėlgi galim uždaryti, mums jo nebereikės. Gerai, galim pradėti. Pradėkim turbūt nuo divo, kuris turės klasę container. Na ir viską mes rašysim į jo vidų. Dabar, kad būtų aiškiau, aš CSS norėčiau susikurti klasę kontikas.
ir padaryti kai ką, kad mes matytumėm vizualiai tą konteinerio plotą. Tai visų pirma, ką aš norėčiau padaryti, tai background color. Na ir background color padarykim kokį, nežinau, kad aiškiai matytųsi, kokį gray, galbūt jis mažiausiai klius akise, ne? Grayus, na ir jei galim pasikeisti į, sakykim, 100 VH, na kad per visą tinklapį, per visą matomumo vietą būtų matomas šitas dalykas. Gerai. Kontiką turim įdėti čia. Bam. Ir dabar ką aš turiu? Aš turiu, gerai, tie mėlyni šonai man biškį nervina, aš juos išjungsiu. Kaip juos išjungti? Mes einam View ir nuėmam Live Preview Highlight. Tai reiškia, na čia mes skaitim kažkokį kodą pažymį ir jis apsibraukia mėlynai. Atsimena šitą dalyką, man jis biškį erzina, tai aš jį nuimsiu. Jūs galite jį naudoti, bus daug lengviau gaudytis, tarsime, tinklapio vietą ir kodo vietą, nes būtent kodo vietą, kur paspausi, tinklapio būtent pasižymės tas elementas. Na čia tiem, kurie sunkiau gaudosi kodą kol kas. Gerai, tai kaip ir sakiau, viskas susideda iš eilučių, kuriuose bus stulpeliai. Tai mums pirmiausia reikia susikurti eilutę. Susikuriam divą, kuris turės klasę row. Row yra eilutė ir gerai, galim biškį daryti taip. Bam. Taip mes sukuriam vieną eilutę. Reiškia, viskas, ką dėsim į vidų, bus vienoje eilutėje. Ne žemiau, ne aukščiau, o būtent toje eilutėje. Na ir toje eilutėje galim susikurti kažkokius tai dar papildomus divus, na, o tiksliau sakant, stulpelius, nes negalim naudotis eilutę, kol joje nėra stulpelių. Jeigu mes norim naudotis eilutę be stulpelių, mes vis tiek sukuriam vieną stulpelį, kuris užims visą eilutę. Tai yra, na, tiesiog visus 12 stulpelių. Kaip to padaryti, jūs to pamatysite. Gerai, sukurkime taip. Na, galbūt taip ir padarykime. Susikurkime kolumą. Atsiprašau, klasę. Taip, jinai vadinasi kol. Ne kolum, o kol, tiesiog kol. Ir įrašykime, sakykime, šis stulpelis užima 12 vietų, va, vietų, pavadinkim taip. Gerai, kol kas niekas neaišku, bet kad būtų aiškiau, aš padarysiu kai ką, kas padės, na, kas mums padės šiek tiek. Nežinau dabar, ar aš jums pasakau ar ne, yra toks dalykas kaip Ctrl-E, paspaudus ant tago arba ant klasės ir mes galime iš karto patekti čia ir kurti kažkokius stilius. Na, pabandykime. Kadangi klasė call dar nėra CSS failė sukurta, aš spaudžiu New Rule ir pasirinku kur kursiu. Aš noriu kurti šitame failę, ne? style2.css. Ir automatiškai man pasirašo kolumas, na, klasė kolumas, ir aš galiu kažką jam priskirti. Tai pirmiausia, aš noriu priskirti background color. Na, aqua, sakykime, nieko gražaus nebus. Na, bet tik to. Ir turbūt kokį nuot heik, pavyzdžiui, 100 pikseliukų. Ir dabar, jeigu mes išjungsim šitą dalyką ir užėsim į mūsų style2.css failiuką, kaip matot, viskas susikūrė. Ne? Nežinau, ar aš rodžiu šitą dalyką ar ne, bet esmė tame, kad mes galim to style2.css net nebenaudot, viską daryti per HTML langą. Ir tai yra brackets privalumas. Vienas didžiausių privalumų. Man atrodo, nei vienas code editorius tokio dalyko neturi. Live preview turi keli, bet šito dalyko niekas neturi. Tai realiai mes tą failiuką galim išsijungti. Na, jeigu reikės, mes jį rasim čia. Gerai, tai dabar ką aš padariau. Aš sukūriau vieną eilutę ir nenurodžiau, kiek vietos jį užims, todėl jį užima viską. Matote, ne? Gerai, o jeigu susikursiu dar vieną stulpelį, kas bus tada? Bam. Vėlgi, klasė yra ta pati, galbūt aš klasę pakeisiu. Ne, klasės aš nepakeisiu, nes aš sukūriau
Kol būtent, gerai, jeigu aš dabar ištrinsiu tą kol. Kodėl ištrinsiu? Todėl, kad man reikės papildomų klasių, nes čia jau bus, na, du atskiri elementai. Dabar, jeigu mes pažvelgsime, mes matysime lygiai tokius pačius du užrašus, bet aš noriu juos atskirti, kad jūs pamatytumėte skirtumą. Taigi, man reikia priskirti dar po vieną klasę. Tai sakykime, mėlyna, žalia. Na, jūs turbūt suprantat, ką aš turėsiu paminėti. Kol kas niekas nepasikeitė, todėl kad šitos klasės, na, jos yra sukurtos, bet joms nepriskirtas joks stilius. Todėl aš tai dabar padarysiu. Tai tiesiog priskirti spalvą, ne? Tai būtų color, atsiprašau, ne color, o background color. Ir, sakykime, tabūnė, kadangi aš tai pavadinau mėlyną, tabūnė tai būna blue. Okay. Mėlyna, ne? Kaip matot, vienas stulpelis nusidažė, bet kitas dar ne. Nes kitam aš taipogi neturiu sukūręs klasės. Na, aš klasę turiu sukūręs, bet nesu priskyręs jokio, sakykime, stiliaus. Taip pat aš dar norėčiau hey priskirti tą patį 100 pikselių, na, kad būtų šiek tiek daugiau vietos. Ok, čia viskas aišku, keliaujam į žalę. Sukuriam naują klasę žalę ir čia tą patį padarome. Background color tai būtų green, nes na, tai yra žalia. Ir taip pat jei 100 pikselių. Ok, dabar jeigu atkreipsim dėmesį, mes turim du stulpelius. Kaip matote, tai yra viena eilutė, bet jinai jau turi du stulpelius. Ok, du stulpeliai, tai reiškia čia užima 6 vietas ir čia 6 vietas, bet tai mūsų neapribuoja. Mes galim suskurti dar vieną. O ką, kodėlgi ne? Mes susikuriam dar vieną, čia parašom, pavyzdžiui, klasė raudona. Pakeičiam spalvą į raudoną. Na štai, turim mėlyną, žalią, raudoną, ar ne? Ir aišku, tai užims, dabar pagalvokime, kiek tai užims. Ok, aš padariau color, bet ne background color. Taip, man reikia background color, ne color. Ok, na ir mes turim situaciją tokią, mes turim tris stulpelius, ar ne? Na, mes ir susikūrėm tris stulpelius, bet dabar porą minučių pagalvokit, po kiek vietų jie užims. Kiek užims šitas, šitas ir šitas. Labai paprasta. Paimkime visą plotį, tai yra 12, ir padalinkime iš tiek stulpelių, kiek mes sukūrėm. Mes turim 3 stulpelius. 12 dalinti iš 3, kiek? 4. Reiškia, tiek šitas stulpelis, tiek šitas užima po 4 vietas. Ir mes realiai, nesvarbu, ką dėtumėm, kaip mes lygiuotumėm, ką mes beveiktumėm, viskas išliks tam stulpelį ir jisai neužlips ant kitų stulpelių ar neišoks kažkur kitur. Ir jeigu mes dabar didinsim mūsų langą, mažinsim mūsų langą, kaip matot, viskas išlieka savo vietose. Niekas niekur nepešoka ir panašiai. Kodėl? Todėl, kad yra defaultinis dydis, ne? Tai reiškia, jis užima būtent, na, jisai automatiškai pasidalina stulpelius į tiek vietų, kiek jam reikia. Kadangi mes turim 3 sukūrę, tai bus 3 stulpeliai, jeigu mes kursim 4 stulpelius, ne? Tai automatiškai, na, čia, kadangi tos pačios spalvos, aš jau nebežaisiu, automatiškai vėlgi stulpeliai sumažėja, jie pasidalina po 3 vietas. Kadangi 4 stulpeliai, 12 dalinti iš 4 bus 3, ne? Tai reiškia, čia 3 vietas, čia 3 vietas, čia 3 vietas, čia 3 vietas. Gerai, bet jeigu aš noriu padaryti taip, kad, sakykime, mano pirmas stulpelis užimtų grinai pusę ekrano, o visi likę užimtų likusį ekraną, ne? Ką man tada reikėtų daryti? Čia į pagalbą ir ateina tai, apie ką aš užsiminiau prie tą pamoką, tai, ką aš parodžiau šiandien. Mes turim pasireduoti savo kolum klasę, tai dedam minusiuką, ir mes turim pirmiausia pasižymėti breakpointą, tai reiškia, ant kokio ekrano mes darysim šitą stilių. Na, sakykime, pasirinkime MD, medium, ne? Medium, vėl dedam minusiuką, ir mes nurodyt turim kiek mes jam duosim vietos.
tai mes jam duokim vietos šešias vietas, tai reiškia grinai pusę ekrano, nes visas stulpelis užima 12. Aišku, aš čia nekeičiu, aš turėčiau čia keisti, na gerai, pakeiskime. Ir dabar, jeigu pasižiūrėsim į mūsų ekraną, kaip matot, pirmas stulpelis grinai užima pusę ekrano, o visi likę pasidalina tai, kas jau liko. Reiškia, mes perimam kontrolę šito stulpelio, bet šitie stulpeliai vis dar yra automatiniai. Rekomendacija jums. Jeigu jūs bent vieną stulpelį padarot, perimat kontrolę, siūlau perimt kontrolę ir iš visų likusių. Todėl mes čia turim pasirašyti tai, kas liko. Ok, kadangi mes šešis užimėm, liko po kiek? Liko šeši, ar ne, bet kadangi dar du stulpeliai, jie dalinasi tą šeštą ir gaunasi po trys. Jeigu aš pasirašysiu taip, čia niekas nepasikeis, nes aš tiesiog tą automatinį reikalą perėmiau į savo rankas. Ir dabar pastebėsite, kad aš parašiau visai kitus skaičius negu čia. Kodėl? Todėl, kad mes galim bet kuriam stulpeliui skirti tiek, kiek jam reikia vietos, ne? Tai sakykime, jeigu aš čia parašysiu ketvirtą. Ir aš čia padariu klaidą. Tai, viskas atrodo turi taip. Ir jeigu aš čia parašysiu, sakykime, ketvirtą. Kaip matote, šitas stulpelis jau nebetelpa. Kodėl? Todėl, kad tai yra kiek? 13, ar ne? Tai yra 13 vietų užimta, o mes, aš kaip sakiau, vieno eilutėje turi būti maks 12 vietų. Todėl aš čia užrašysiu 2. Reiškia, šitą vietą užima 6, šitas stulpelis užima 6 vietas, šitas stulpelis užima 4 vietas, o šitas tik tais 2. Bet jeigu aš, sakykime, čia padarysiu taip. 6, 3, 2. Vieno trūksta, ne? Nes tai gaunasi kiek? Tai gaunasi 11. 11, bet ne 12. Kas įvyks tada? Tada, na, viskas įsidėlios taip, kaip turi, bet mums atsiras labai negražiai tuščia vieta. Ir jeigu mes didinsim ar mažinsim, kaip matot, ta vieta lieka. Ir turėkit omeny, kad jeigu aš perinu į extra small, viskas, visi stulpeliai jau kai mes perimam kontrolę, ne, nesvarbu, kiek mes, kokiam dydžiui įskirus XS, kokiam dydžiui ir kiek be priskirtumėm, jeigu mes jau perimam kontrolę, visada XS sumažinus XS dydžio, stulpeliai įsirikoja vienas po kitų. Visiem kitiem tai negaliuoja. Tik tais būtent XS. Aišku, jeigu XS mes pasidarytumėm lygiai tokį patį, bet to MD įrašytumėm XS, tokio atveju XS vėlgi viskas atrodytų taip pat. Taigi, jeigu nenaudosite kontrolės, paliksite auto, ok, bootstrap'as pats paskirstis, nesvarbu, kiek jūs sukursit ar vieną, ar 12 stulpelių, būtent bootstrap'as pats automatiškai paskirstis kiek vietų jiems reikia užimti toje eilutėje. Bet jeigu perimsit kontrolę bent vienu stulpeliu, siūlau perimti kontrolę ir visų likusių, kad po to nebūtų problemų. Taigi, tikiuosi, jūs supratot, ką aš norėjau šiam pasakyti. Na, mes kitoje pamokoje dar pašnekėsim apie tai, nes tai pakankamai sudėtingas dalykas naujokams, bet aš tikiuosi, kad jūs supratot iš šios pamokos ir kita pamoka jums žiūrėsit daug lengviau. Ok, ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim 13 pamokoje, berods, ne? Iki.